Столевской, Чукумагия, Антра Диана, Отверос Ширдьес Диана, Ого, Кайп Скамба, Иркашка Спуча, Кряукля, Толмой. Na štai, dabar rinksime, kurį ragauti. Čia yra kažkokie valgiai. O čia kava, o čia šampūnai turbūt. Va čia turbūt valgoma. Štai, šitoj vietoje yra siena. Čia kažkur tai va siena. Va šitoj pusėje yra Asamas, o šitoj pusėje Meghalaya. Tai štai. Dabar aš įeinu į Meghalaya. Kas tai yra, ir jūs iki šiandien nežinojote. Aš irgi neseniai sužinojau. Tai atskira valstija Indijos. Viena iš vadinamų septynių seserų užkampyje. Tai štai Meghalaya prasideda. Ten ateina karvė iš Asamo. Asamiška karvė eina į Meghalaya. Mašina va kažkaip irgi važiuoja atgal į Asamą. O vat mes visą smagią kompaniją einam į Meghalaya, į kalnus. Nu, kalniukus. Štai pagaliau radau nors vieną ženklą, rodantį, kad čia mes kažkur kitur patekome. Parašyta. Ir ten dar prie to ženklo žmogus sėdi. Jis žiūri sieną. For many years they have been drinking alcohol and... Met from morning trees. Morning or evening time you can come. Štai, čia yra kaimo futbolo aikštelė. Pačiame viršuje. Ir vaikai, kai žaidžia, įsivaizduokit, kokie jo profesionalai. Nes aplinkui visur eina šlaitai žemyn. Tai kur kamuolys atsidūrė? Fit. Man taip pat žodis Meghalaya labai gražiai skamba. Kažkoks širdingas, kaip šiandien širdinga diena. Meghalaya. Trinkelis pasiekė ir Meghalaya. Visur jos. Štai pagaliau aš atsidūriau džiunglių kaimelį. Čia vaikšto tigrai ir galima sutikti dramblių. Įsivaizduojant, nuo Guvahačio miesto paeini truputį ir staiga užlipi į kalnus ir viskas pasikeičia. Ir čia jau yra Meghalaya, Meghalaya. Ir čia jau visko yra, gamtos prasme.
Pirmą kartą matau tokį jaukų kaimą. Su gėlytėm, tvorom, palmėm. Net paršiukai laksto. Čia va tokie musoninių liučių vandenis. O, tai ten kaip tik ir paršiukas sėdi. Čia susikaupė tie vandenis. Ai, Meghalajoje pagrinde yra gyvena krikščionės. Ir buvę animistai. Taip, nu toks žodis yra animistai. Tai turbūt lietuviškai pagonis. Ar kaip čia? Vien žodžio giminės vis tiek. Tokios geros atmosferos seniai Indijoje nemačiau. Gal pirmą kartą tokiam realiam kaime esu. Tai štai naujienos iš Guvahačio apylinkio. Netoli bambuko namo, kuriame gyvenu. Antra diena. Atviroji širdis. Mario, ar dar atsimeni? Dar pietų metas, man reiškia karštis. Atviroji širdis. Čiulba. Guvahatis ir apylinkės yra kažkokie tai statybininkų kraštas. Visi stato, stato, stato. Kažkas čia bus.